Tiesos vaisius. Elohimo žodžiai širdyje. Gyvenimo kelias. Apreiškimas 4:03. Hebrajams 10:20. 20. Tiesos vaisius. Širdies žemė. Išmesk netiesą iš savo širdies ir padaryk ją gerą dirvą, pasiek tiesos sėklą ir augindamas tiesą dink vaisių. Žemės susigrąžinimas. Raskite netiesą, kurią Biblija sako išmesti arba nedaryti, išmeskite ją iš savo širdies ir padarykite ją derlingą dirvą. Sėti tiesos sėklas. Raskite tiesą, kurią Biblija sako saugoti, ir pasiekite tiesos sėklą širdies lauke iš derlingos žemės, auginkite ją ir neškite tiesos vaisius. Tiesos vaisius. Tiesos vaisius. Projektas. 1. Projektas. Išmesk. 2. Projektas. Nedaryk. 3. Projektas. Laikykis. 4. Projektas. Daryk. Projektas. Nedaryk to. Išmeskite melą iš savo širdies ir paverskite ją gerą žemę. Gyvenimo kelias. Apreiškimas 4:03. Hebrajams 10:20. Romiečiams 13:14. Bet apsirenkite viešpačiu Jėzumi Kristumi ir netenkinkite kūno geidulių. Romiečiams 14:01. Heikkouskoista hoivatka, rupematta vittelem mielipiteist. Romiečiams 14:03. Kuris valgo, te neniekina nevalgančio, o kuris nevalgo, te neteisia valgančio, nes Dievas jį priėmė. Romiečiams 14:13. Tad liaukimės teisti vieni kitus. Verčiau nuspręskime neduoti broliui akstino nupulti ar pasipiktinti. Romiečiams 14:15. Jei tavo brolis įsižeidžia dėl maisto, tu jau nebesielgi iš meilės. Savo maistu nežlugdyk to, už kurį mirė Kristus. Romiečiams 14:20. Negriauk Dievo darbo dėl maisto. Nors viskas tyra, bet yra bloga žmogui, kuris valgo kitų papiktinimui. 1 Korintiečiams 3:18. Tegul niekas savęs neapgaudinėja. Jei kas tarp jūsų tarėsi esąs išmintingas šiame pasaulyje, te pasidaro kvailas, kad būtų išmintingas. 1 Korintiečiams 3:21. Tad niekas te nesididžiuoja žmonėmis, nes viskas yra jūsų. 1 Korintiečiams 4:05. Todėl neteiskite nieko prieš laiką, iki ateis viešpats, kuris nušvies, kas tamsoje paslėpta ir atskleis širdžių sumanymus. Tada kiekvienam teks pagyrimas iš Dievo. 1 Korintiečiams 5:11. Most azért azt írom néktek, hogy ne társalkodjatok azzal, ha valaki atyafilétére parázna, vagy csaló, vagy bálványimádó, vagy szidalmazó, vagy részeges, vagy ragadozó. Az ilyennel még együtt se egyetek.